Mirusiųjų pagerbimo vėlinių šventėje Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje iš retų spaudinių ir rankraščių skyriaus dokumentų parengėme literatūrinę, grafinę, dokumentinę kompoziciją Mors certa, hora incerta – mirtis nulemta, valanda nežinoma. Viena populiarių lotyniškų epitafijų neįvardintiems palaikams. Sta lege considera – sustok, perskaityk, apsvarstyk. Ryzi plioro – juokiausi raudu, fuji non sum – buvau, nebesu, studuji rekviesko, uoliai dirbau, ilsiuosi. Liūzi non liūdo, šokau, nebešoku. Cecini nunk mutesko, dainavau, dabar tyliu. Pavi korpus alio vermes, pergyvenau dėl kūno, peniu kirminus. Vigiliavi dormijo, būdravau, dabar miegu. Diksi salve, diko valia. Sveikinausi, atsisveikinu. Rapuji, rapijor, grobiau, esu grobis, superavi vinkor. Laimėjau, esu nugalėtas. Certavi, pace utor, kovojau, laikausi taikos, jūrė ego viksi, jūrė igitur morior. Pagal įstatymus aš gyvenau, taigi teisėtai ir mirštu. Non obsto, obstare nekvyriam, neprieštarauju, prieštarauti negalėčiau. Terra fui kvondam, rursusum terra, nihilsum, kažkada buvau žemė, vėl esu žemė, esu niekas. Spes et fortuna valėte, liudifikate alijos. Viltie ir laimė, likite sveikos, erzinkite kitus. Terra kaduka valia, vermes salvėte, rekumbo. Lik sveikas netvarus pasaulį, būkite pasveikintos kirmelės, atgulų poilsio. Expecto, vieni, laukiu, ateik.